Barry and Dolly say, what will we learn today? The big spider. Didelis voras. Beris, Dolita, Matilda ir Baltazaras rinko miške spalvotus lapus. Staiga jie išgirdo verksmą. Ar nieko negirdi, Beri? Paklausė Dolita. Taip, jis sklinda iš urvo. Draugams buvo baisu, bet jie ėjo vis gilyn ir gilyn į tamsų urvą. Tada jie pamatė, iš kur sklinda tas garsas. Verkė mažas vabaliukas. O vargė, kas nutiko, vabaliuk? Kodėl tu verki? Pasiklydau šitam tamsiam urve ir negaliu išeiti. Kaip aš grįšiu į savo namus? Kuo tu vardu? Paklausė Beris. Barbaliukas. Nagi, neliūdėk, Barbaliuk. Mes tau parodysim kelią į tavo namus. Pasakė Dolita ir apkabino vabaliuką. Staiga jie išgirdo gąsdinantį garsą iš olos gilumos. Iš baimės jie visi apsikabino. Ir tada pasirodė didelis piktas voras ir suriko. Kas mane pažadino? Ką jūs veikiat mano urve? Bėgam! Sušuko Baltazaras ir jie pradėjo bėgti. Pasislėpkime čia, pasakė Dolita. Ir visi pasislėpė už akmens. Laimei voras jų nepamatė. Bet paskui vabaliukas pradėjo verkti ir voras rado jų slėptuvę. Beris, Dolita, Burbuliukas, Baltazaras ir Matilda bėgo, kiek kojos neši. Be to vargė, Baltazaras užkliuvo už akmens ir didelis voras juos pasivijo. Beris čiupo dygliuotą šakelę ir narsiai gynė draugus. Pasitrauk, bjaurus vore! Beris nukreipė didelio voro dėmesį, kol Matilda ir Baltazaras skraidė aplinkį su ilgu siūlu. Dolita prižiūrėjo mažą į vabaliuką. Mes tave pačiupom, išdidžiai suriko Baltazaras. Voras bandė išsivaduoti iš pančių, bet negalėjo. Tada jis pradėjo verkti. Nenorėjau jums padaryti nieko blogo. Dar nieko nesu nuskriaudęs. Buvau piktas, nes jūs mane pažadinot. Prašau, paleiskit mane. Parodysiu jums kelią iš urvo. Ar tikrai pažadi mūsų neskriausti? Paklausė Beris. Tai pažadu. Lipkit ant mano nugaros ir aš jūs išnešiu į lauką. Jie visi atsisėdo ant voro nugaros ir netrukus buvo lauke. Metas mums atsisveikinti. Kada nors vėl aplankykit mane. Ačiū už pagalbą, vorę, pasakė Matilda. Vabaliukas miegojo boružėlis glėbyje. Ką mes su juo darysim? Sutrikusi paklausė Dolita. Sukonstruokim vežimėlį, pasiūlė Beris ir jie nedelsiant ėmėsi darbo. Jie sukonstravo vežimėlį iš kaštono kevalo, o ratus iš mažų rastigalių. Bet kur jo namai? Aš žinau, pasakė Matilda. Mažasis vabaliukas miegojo visą kelią iki savo namų. O, mano namočiai! Ar jūs parvežėt mane namo? Labai jums ačiū. Labos nakties, vabaliuk. Saldžių sapnų ir daugiau neik vienas į tą urvą, nes vėl pasiklysi. Pasakė Beris ir Dolita. O paskui jie apkabino vabaliuką. Barry and Dolly say, what will we learn today? Stanley Saulius čiuožė. Buvo šalta žiemos diena ir Beris su Dolita
Vaikštinėjo prie ežero. Ežero vanduo buvo užšalęs ir padengtas storų ledo sluoksniu. Eime, Dolita, pačiuožinėkim ant ledo. Pasiūlė Sraigius. Boružėlė džiaugsmingai sutiko. Beris ir Dolita atsargiai užlipo ant ledo. Jie tvirtai laikėsi už rankų ir iš lėto pradėjo čiuožinėti. Netrukus pasidarė šalta. Jie nuolat krisdavo, bet nukritę tik nusijuokdavo ir čiuožė toliau. Elniaragis Saulius sustojo ir stebėjo juos. Sauliau, turi tai išbandyti, eikš, pačiuožinėti su mumis. Tai labai smagu, pasiūlė Beris savo draugui. Sauliui buvo baisoka, bet smalsumo genamas jis užlipo ant ledo. Oi! Rėkė jis. Jo kojos susipynė ir jis nukrito ant nugaros. Beris su Dolita pribėgo prie jo. Mes tau padėsim, Sauliau. Du draugai priėmė jį į vidurį ir atsargiai čiuožė į priekį. Dabar mes tave paleisim ir tu pabandyk čiuožti vienas, pasakė jam Dolita. Tada Sraigius ir Boružė jį paleido. Sauliau, lėčiau, sušuko Dolita. Saulius bandė sustoti, bet užkliuvo ir įlėkė į dygliuotą krūmą. Gelbėkit, aš visas aplipęs spygliais ir man skauda ragą, labai skauda. Dolita greitai atbėgo apžiūrėti sužeisto elniaragio. Nenusimink, pasakė Dolita ir aprišo skaudantį Sauliaus ragą savo taškuotų šaliku. Staiga ant ledo pasirodė daili vabalį. Ji neįtikėtinai grakščiai čiuožė užšalusių vandens paviršiumi. Oho, kas tu? Aš Airise, ledo vabalį. Labas, Airise. Čia Boružė Dolita ir elniaragis Saulius, o aš esu Sraigius Beris. Tarė Beris. Kaip tu sugebi taip slysti ledu? Paklausė Saulius nepažįstamosios. Nes aš mūviu pačiūžas, specialius batus skirtus čiuošti ant ledo, atsakė Airise. Su jom iščiuošti labai lengva. Paties pasidarėj, smalsiai paklausė Beris. Taip, nėra labai sudėtinga. Jums irgi galiu padaryti pačiūžas, jei norit. Valio! Džiaugsmingai sušuko trys draugai. Beris, Dolita, Saulius ir Airise kartu nuėjo į mišką. Airise apžiūrinėjo šakas, gulinčias ant žemės, ir galiausiai rado tinkamą. Jie visi ėmėsi darbo, pjovė ir kalė mažytės vinis. Visi turėjo užduotis. Jos baigtos, galiausiai pranešė Airise. Ant stalo stovėjo trys poros visiškai naujų pačiūžų. Beris ir Dolita šiek tiek jaudinosi užsiriždami savo naujasias pačiūžas, bet Saulius nerimavo labiausiai. Beris su Dolita laikėsi už rankų užlipdami ant ledo. Airise padėjo Sauliui. Su pačiūžomis čiuošti ant ledo daug smagiau, juokėsi Saulius. Airise dar ilgai laikė Saulių už rankos, kol jis buvo pasirengęs čiuošti vienas. Jis greitai išmoko apsisukti, pradėti ir sustoti. Aš moku čiuošti, pranešė jis baigiantis labai ilgai, bet laimingai dienai. Pebbles. Akmenėliai. Vieną saulėtą vasaros popietę Dolita nutarė iškepti žemogių tortą. Ji paprašė elniaragio Sauliaus ir bitino Baltazaro nueiti į mišką ir pririnkti laukinių žemogių. Ir du draugai išėjo. Netrukus Baltazaras pamatė akmenuką vidurį tako ir pradėjo eidamas jį spardyti. Bet Sauliui taip pat patiko akmenukas ir jis jį atėmė iš Baltazaro.
Taip neteisinga, Sauliau, aš jį radau, aš noriu jį spardyti. Dabar tai mano akmenukas, susirasau kitą. Bet aš jį radau, jis mano, pyko Baltazaras. Čia daugybė akmenukų, susiras kitą, pasakė Saulius, bandydamas užbaigti ginčą. Bet Baltazaras nenusileido, jis pastūmė Saulių iš kelio, kad pats galėtų spardyti akmenuką. Jie ir toliau stumdėsi, kol galiausiai abu nusirito nuo kalvos į čiurlenantį upelį. Svirplys Alfonsas išlindo iš namų pažiūrėti, koks čia triukšmas. Kas vyksta? Paklausė jis. Čia Saulius kaltas, jis atimė iš manęs akmenuką. Tai buvo ne tavo akmenukas, aš spardau geriau už tave. Pakaks! Nutraukė juos Alfonsas. Užeikit vidun, išdžiūsit ir papasakosit man, dėl ko čia ginčijatės. Murmėdami draugai nusekė paskui svirplį į jo namus. Jie padžiovė savo šlapius drabužius saulėje ir susisupo į rankšluosčius, laukdami, kol drabužiai išdžius. Alfonsas abiems davė stiklinę limonadų ir sausainį. Šilti saulės spinduliai greitai išdžiovino drabužius, Saulius ir Baltazaras niūriai kramtė savo sausainius ir pasakojo Alfonsui viską, kas nutiko ir kaip jie nuo kalno nusirito į upelį. Aš turiu visą akmenėlių kolekciją. Kolekcija? Ar galima pažiūrėti? Susidomėjo Baltazaras. Žinoma, išdidžiai pasakė Alfonsas ir padėjo ant stalo didelę dėžę. Kur tu radai šiuos dailius akmenėlius? Paklausė Saulius. Prie upelio, ir jūs galite jų pasirinkti, jei norite. Ir jie prisikrovė pilnus krepšius akmenėlių. Paskui sėdėjo, juos rušiuodami ir dėliodami, kol pradėjo temti. Elniragis ir bitinas atsisveikino su svirpliu ir pradėjo kopti į kalvą. Netrukus jie pasiekė Dolitos namus. Boružėlė piktai šaukė pro langą. Kur žemogis? O varge, žemogis, mes pamiršom žemogis. Dolita, pažvelk, kokių dailių akmenukų prisirinkome su Alfonsu. Ką aš su jais darysiu? Iškepsiu akmenukų tortą? Aš prašiau žemogių. Bet mes pamiršom, pripažino Saulius ir jie jai papasakojo visą ilgą istoriją. Na, suprantu. Parodyk man tuos akmenėlius, jie jau neparnešė žemogių. Mes galime ant jų ką nors nupiešti. Šitas panašus į mažą namelį. O šitas, ant jo galima nupiešti besišypsantį vyduką. Kokia puiki mintis, galim pasikviesti kitus ir visą dieną praleisti piešdami ant akmenėlių. Super! Kita rytą į Dolitos namus atėjo Sraigius Beris, Drugelį Matildą, Laumžirgė Zefyra, Žiogė Striksė, Kolorado Vabalas Edvinas ir Vabaliukas Burbuliukas. Kur Saulius ir Baltazaras? Nusivylęs paklausė Beris. Štai ir mes, pranešė Elniragis ir Bitinas, išdidžiai įeidami į Dolitos namelį. Akačiu, pasakė Boružėlė ir pradėjo gaminti tortą, kol kiti piešė ant akmenėlių. Kai baigė, jie pakvietė Alfonsą į savo parodą. Jie visi atrodo puikiai. Rytoj atsinešiu savo akmenėlius. Ant jų taip pat galėsime piešti. Pasakė svirplys draugams. Kai žemogių tortas buvo pagamintas, jie visi susėdo už stalo ir suvalgė viską iki paskutinio trupinėlio. Barry and Dolly say, what will we learn today? The Pool. Stalo žaidimas. Buvo šilta pavasario diena ir Barry su Matilda žaidė stalo žaidimą. Jiems reikėjo nueiti ilgą kelią nuo pelės iki sūrio. Laimės tas, kuris pirmas pasieks sūrį, paaiškino draugelį. Beris pradėjo žaisti. Jis metė kauliuką ir paėjo į priekį savo figūrėlę. Paskui buvo Matildos eilė. Ji metė kauliuką ir paėjo į priekį. Aš laimėjau, sušuko Sraigius, kai jo figūrėlė pasiekė sūrį. Gerai, tu laimėjai, žaiskim dar kartą. Beris laimėjo ir antrą žaidimą. Aš laimėjau, aš vėl nugalėtojas, išdidžiai sušuko Sraigius.
Sužaiskim dar kartą. Ir jie vėl pradėjo žaisti. Šį kartą Matilda pirmoji pasiekė sūrį. Aš laimėjau, Beri, dabar aš nugalėtoja, pareiškė mažoji drugelė. Beris baisiai nuliūdo. Jis pasislėpė po pušimi ir mėtė kauliuką taip, kad Matilda negalėtų matyti. Išmečiau 6. Bet Matilda jį išbarė. Taip negalima, Beri. Turi mėtyti kauliuką, kad aš matyčiau. Ne. Mes kauliuką dar kartą, Beri. Šį kartą jam iškrito 2. Jis atsiliko ir Matilda vėl laimėjo. Taip neteisinga, aš noriu laimėti, tu sukčiauji. Bet, Beri, taip jau yra su tais stalo žaidimais. Laimi vienas žaidėjas, paskui laimi kitas. Negali kiekvieną kartą laimėti. Galiu, aš noriu laimėti visada. Verkšleno Beris. Jis buvo toks piktas, kad numetė stalo žaidimą ant žemės. Gerai, jei taip nori, gali žaisti vienas. Ir Matilda nuskrido. Vienam žaisti bus dar smagiau, murmėjo Beris. Jis metė kauliuką, ėjo su figūrėle ir laimėjo vieną žaidimą po kito. Bet greitai jam tai atsibodo. Jis bandė žaisti su savo meškiuku, bet meškiukas nebuvo labai įdomus priešininkas. Galiausiai Beris patraukė ieškoti Matildos. Vienam žaisti neįdomu, pasakė jis sau. Jis rado Matildą pievoje, žaidžiančią kortomis su Dolita, Burbuliuku ir Baltazaru. Ar galiu ir aš pažaisti? Droviai paklausė Beris. Na, Beri, gali žaisti, bet nebūtinai laimėti. Ir aš nenorėčiau, kad ir kortas pradėtų mėtyti. Galiausiai Matilda šūktelėjo Beriui. Beri, gali prisijungti prie mūsų, bet pažadėk, kad nesupyksi, jei pralaimėsi. Pažadu. Sutiko Beris ir nubėgo pas savo draugus. Jie žaidė kortomis, kol sutemo. Beris laimėjo vieną žaidimą, Matilda laimėjo kitą, o Burbuliukas, Baltazaras ir Dolita taip pat laimėjo po vieną. Beris buvo toks laimingas žaisdamas su draugais, kad net pamiršo, kad buvo piktas. Pro šalį skrido elniragis Saulius ir sušuko jiems. Žiūrėkit, pririnkau šakų laužui. Nagi, sukurkim laužą ir išsikepkim obolių. Jiems labai patiko jo sumanimas. Ir Kolorado vabalas Edvinas atėjo. Jie visi padėjo sukurti laužą, supjaustė obolius, suvėrė juos ant pagaliukų ir kepė virš karštų žaryjų. Draugai suvalgė visus obolius, kuriuos išsikepė. Beris atidavė savo paskutinį gabalėlį Matildai. Jis norėjo pasakyti drugeliai, ką nors malonaus, bet galiausiai pasakė tik tiek. Imk, čia tau. Kai obolių nebeliko, draugai įkišo savo pagaliukus į žaryjas ir piešė jais paveikslėlius tamsiame nakties danguje. Sniego senis. Vieną šaltą žiemos rytą Sraigius Beris pasibeldė į Dolitos duris. Eime pačiožinėti rogėmis per sniegą. Dolita greitai apsivilko žieminį paltą, užsidėjo kepurę šaliką ir užsimovė pirštinės. Jie atsisėdo ant rogio, o mažasis Sraigiukas jie tempė. Galiausiai nustojo snigti. Beris ir Dolita džiaugiasi žiemos saulę. Jie nučiuožė nuo stataus šlaito. Pažvilk, koks šaunus sniego senis, sušuko Beris. Vaje, mes jį atsitrenksim. Bet buvo jau per vėlų. Rogės lėkė tiesiai sniego senį, kuris stovėjo kalno papėdėje. Ar nesusižeidėjai? Beris paklausė Dolitos. Ne, bet atrodo, mes sugriovėm sniego senį. Taip, jis subirėjo, tarė Beris.
Suvalgysiu jo nosį, morką. Pasimėtikim sniego gniuštėmis iš besmegenio sniego. Beris ir Dolita pradėjo mėtyti sniegų. Buvo baisiai smagu. Netrukus iš sniego senio nebeliko nieko. Tada pasirodė bitė Baltazaras ir pasisveikino su draugais. Ar nori pasimėtyti sniego gniuštėmis su mumis? Aš labai užsiėmęs. Atsinešiau kepurį ir šaliką, kad užmaučiau ant savo sniego senio, kurį vakar pastačiau. Gal jūs jį matėt? Beris ir Dolita susižvalgė. O vargė, sušnabždėjo Beris. Turbūt Baltazaras ieško sniego senio, kurį atsitrenkėm. Jie neišdryso pasakyti Baltazarui, kad tai jie sugriovė jo sniego senį. Ne, mes nematėm jokio sniego senio. Niekur jo nerandu. Beris ir Dolita jautėsi labai blogai dėl to, kas įvyko. Neliūdėk, pagaliau pasakė Beris. Pastatysim naują. Gerai, sušnirkštė Baltazaras. Dolita nulipdė didžiausią sniego rutulį. Ji padėjo apačioje. Baltazaras nulipdė vidutinio dydžio rutulį, tai buvo sniego senio pilvelis. O Beris nulipdė mažiausią sniego rutulį, sniego senio galvą. Tada Dolita pakėlė Berį ir šis uždėjo galvą ant viršaus. Sniego senis buvo baigtas ir Baltazaras pagaliau galėjo apvinioti šaliku jo kaklą. Beris aukštai pašoko ir uždėjo raudoną puodą ant jo galvos, kaip kepurė. Ei, jis atrodo tikrai šauniai, linksmai sušuko Baltazaras. Baltazarai, mes turime tau kai ką pasakyti. Mes sugriovėme tavo pirmąjį sniego senį, atsitrenkėme į jį rogėmis, mes tai padarėm netyčia. Ką? Tai buvo jūsų darbas? Baltazaras buvo labai nustebęs, bet greitai atleido savo draugams. Šitas sniego senis daug šaunesnis už pirmąjį, nusprendė jis. Eime, nučiuoškime nuo kalno kartu. Beris, Dolita ir Baltazaras čiuožė rogėmis, kol sutemo. Ir šį kartą jie labai stengiasi neatsitrenkti į naująjį sniego senį.